Ir uždegsime šiandien ketvirtą žvakutę ir aš manau, tikrai turėsim labai gražų lyrinį ir poezijos ir dainų apie susikaupimo vakarą. Mūsų programoje šiandien yra Audrius Daukša, kuris Marcinkevičių jau išmoko beveik įsimintinai. Yra mūsų ansamblis Pušelė. Tai tokia programa būtų. Dabar, žodžiu, mes sustosime visi į dvi eilės. Tada per rankas leisime tą vainiką nuo durų iki čia, linkėdami vienas kitam, sakant, gėrio, laimės, kas ką turit. Tada uždegsim tą ketvirtą žvakutę, tada vėl sėdam į savo vietas, tada bus toks vaidimukas nedidelis, tada skaito Audrius, dainuoja Pušelė, skaito Audrius, dainuoja Pušelė. Ir gale, visi bendrai kažką tai apsikabinsim. Žodžiu, tokia programa. Dabar prašom sustoti. Šviesos ir šilumos. Šviesos vaikais ir savo gyvenimu liūdysime Dievo gailestingumą ir meilę. Šventasis Tėve, tavo viengimi sūnus Jėzus prisiėmė mūsų trapią žmogišką prigimtį,
kad mes per jo dievystę galėtume būti panašus į tave. Tapdamas visų tarnu ir mylėdamas mus iki galo, iki kryžiaus mirties, Jėzus įkūnijo senosios sandoros pranašų viltį, kad lauktasis gelbėtojas išgydys žmoniją savo žaizdomis. Kai tu išaukštinai Jėzų savo dešinėje, mes pamatėme viešpatie, kad ne maldų raukų gausybė teikia tau šlovę, bet sugraudinta ir nuolanki širdis. Per savo sūnų atiduotą į žmonių rankas tu apreiškiai meilę, kuri gali išgelbėti pasaulį ir mus visus priartinti prie tavęs, Tėve. Laukdami tavo sūnaus garbingo atėjimo, mes dėkojame tau už malonę būti tavo vaikais, palaimint mūsų pasiryžimą nešti pasauliu Jėzaus Kristaus gerąją naujieną ir liūdyti tavo prisartinusią karalystę vieni kitiems. Ir linkėdami vilties bei ramybės įžiebėme ketvirtą advento žvakę. Kviečiu pažiūrėti literatūrinę muzikinę kompoziciją keturios advento žvakės ir pamąstyti apie žmogaus gyvenimo prasmę žemėje. Ir pamažu tirpo. Buvo taip tylu, kad girdėjosi, kaip jos kalbasi. Pirmoji žvakė sakė: aš esu ramybė. Deja, žmonės nemoka manęs išsaugoti. Manau, nebelieka nieko kito man, kaip užgesti. Ir šios žvakės liepsnelė užgeso. Tada antroji žvakė tarė: aš esu tikėjimas. Deja, apie mane niekas nenori girdėti. Žmonės nenori nieko žinoti apie mane. Todėl man reikia pasitraukti. Vos tai ištarė, padvelkė lengvas vėjelis ir užpūtė žvakę. Labai nuliūdusi, trečioji žvakė kalbėjo: aš esu meilė, nebeturiu jėgų ilgiau degti. Žmonės manęs nevertina ir nesupranta. Jie neapkenčia tų, kurie jos myli, labiausiai savo artimųjų. Ilgai nelaukdama ir ši žvakė užgeso. O Dieve, ką jūs daro? Aš jau bijau tamsos, jūs turite degti. Nebijok, nevirk. Kol aš degu, visada galima uždegti ir kitas tris žvakes. Nes aš esu viltis. Pilnomis ašarų akimis mergytė paėmė vilties žvakę ir uždegė visas kitas tris žvakes. Taigi ir mūsų širdyse tegul niekada neužgęsta viltis. Turėdami viltį, mes vėl galime susigražinti tikėjimą, ramybę ir meilę. Gražaus vakaro. Dėkoju literatūros, istorijos, kultūros mylėtojams, susirinkusiems. Šį gražų prasmingą adventinę popietę. Visų pirma, pasimelsiu Justino Marcinkevičiaus žodžiais. Prisipažinsiu, panirdamas į Justino kūrybą, turėjau vieną iš norų tikslų surasti žodžių, kurios norėtum kartoti ir kartoti, kurie taptų tarsi malda.
Padeklamuosiu Justino Marcinkevičiaus meilės elegiją. Antroji meilės elegija, viso jau buvo parašyta 7, įspausdintos knygelė Gyvenimo švelnus prisiglaudimas. O vėliau Justinas po daug metų rinktiniai vietoj tų 7 paliko 5. Tai antroji meilės elegija. Eilėraštis malda. Žiūrėk į mane, žiūrėk, žvaigždė meilės užtrūdė. Žiūrėk virš mane, žiūrėk, gerumo pilnoji. Auksinis dangaus trupinys, degantis kraujo žiedė. Ačiū, kad ateini, kad mano lūpomis giedė. Kaip gyva matau, esi ir taurė. Ir gėrimas, ir mano tarnavimas tau, žmogaus atidėjimas. Truputėlį staptilkim ties to eilėraščiu. Pabandysiu pasakyti, kodėl jis man patinka. Pirmas posmas yra tarsi prašymo malda. Prašoma. Žiūrėk į mane, žiūrėk. Žvaigždė meilės aukštoji, žiūrėk virš mane, žiūrėk, gerumo pilnoji. Antras posmas yra dėkojimo malda. Auksinis dangaus trupiny, degantis kraujo žiedė, ačiū, kad ateini. Kad mano lūpomis gėdė. O trečias posmas yra šlovinimo malda. Nieko neprašoma, už nieką nedėkojama, tiesiog būnama, šlovinama. Kaip gyva matau, esi ir taurė, ir gėrimas. Ir mano tarnavimas tau, žmogaus pakilėjimas. Manau, kad visa Justino Marcinkevičiaus kūryba, jos esmė yra žmogaus pakilėjimas. Baigėsi metai, palydim Donelaitį, bet palydim neilgam. Jau sekančiais metais labai prasmingi metai Donelaičiui. 1865 metais carinėje Rusijoje Rusijos mokslo akademija išleido pirmus mokslinius Donelaičio metus. Tai atliko vokietis Augustas Šleicheris. Taigi kitais metais minėsim 150 metų lietuviškų Donelaičio raštų jubiliejų. Raštų išleistų carinėje Rusijoje. Spaudos draudimo laikais tai buvo labai reta išimtis. Ir minim Simono Daukanto mirties 150 metų jubiliejų. Gruodžio 6 dieną, prieš 150 metų, mirė Simonas Daukantas, pirmasis lietuvių istorikas parašęs Lietuvos istoriją lietuviškai. 1822 metais jis parašė knygą, tiksliau rankraštį, Senovės lietuvių ir žemaičių darbai. Tačiau niekas neišleido. Taip ir liko rankraštį, tik po 100 metų, daugiau negu po 100 metų buvo išleista ta knyga, tapo rankraščiu. O 1845 metais Daukantas išleido knygą Būdas senovės lietuvių kalnėnų ir žemaičių. Taigi šiais metais mylim ne tik Donelaičio jubiliejų, Donelaitis yra mūsų grožinės literatūros pradininkas, o Simonas Daukantas, lietuviškai parašytos istorijos pradininkas. Aš skaitysiu eilėraščius Justino Marcinkevičiaus, kuriuose vienaip ar kitaip minimas Donelaitis. Bet pradėsiu biškutėlį iš toliau, todėl kad paminėjau Daukantą ir pirmą mūsų istoriją.
eilėraščių triptikas Baltų žemė. Trys dalys. Teisinga yra tavo sena šviesa. Baltas balandis virš degančio miško yra tavo meilė. O graži prie namų plevesuojanti pieva, o rudynų gėlelė, geležinis vanduo, gyvenimo gelonė gimtoji, kad tik neužmiršus, kaip juokiasi kūdikis, kaip virsta verksmo kalba. Virš gyrių nušvinta balti dienos marškiniai ir laukų darbuose saulės atrasta žydė baltų žemės aštrus likimas. Nekaltas yra gyvenimas mūsų, į baltį tekančios mūsų akys, tik vieno maldaujama, kad kūno namai su dvasios namais sutaptų. Šventumas iš žemės, iš galvojimo apie ją. Įvairiaspalvių istorijos paukščiai drasko viens kito lizdus. Ak, šešėliai, didžiųjų ūkių pakrantėse. A. Kartais per sapną mes kalbam jau nesuprantamai žodžiais. Lyg dėliotumėm seno sudužusio indo šukės. Jau nežinom jo formas, bet kalbam, nes bijom nutipti. Tai apibendrinant tą trilogiją Baltų žemė, galėtumėm pasakyti esminius žodžius, kad tik neužmiršus, kaip juokiasi kūdikis, kaip virsta verksmų kalba, tik vieno maldaujam, kad kūno namai su dvasios namais sutaptų. Kalbam, nes bijom nutilti. Dabar padeklamuosiu eilėraštį paskutinis prūsų poetas. Skaudus eilėraštis, kaip ir mūsų istorija. Šiame eilėraštyje bus vienas sakinys, viena frazė prūsų kalba. Bet paskui lietuviškai ją išversim. Jis dar turėjo žodžių, bet laužas jau buvo užgesęs. Jo šuo tupėjo šalia ir kaukė. Tad ėmė žodžius iš savęs ir į staugiančią ryklę juos mėtė. Šuo kaukė jo žodžiais. Žmogus gėrė iš priegliaus, gesindamas degančią gerklę, galvodamas, tai gal amžinos yra upės. Atsiminė prastą, įbrido ir šaukė iš vidurio priegliaus į abiejų puses. Tu netur kitams deivams turi etvei. Tu netur kitams dievams turi etvei. Tu neturi kitų dievų turėti.
Lietuva apsimetė mėganti. Ji nežinojo, ką pasakyti turėjo. Ir likščioliai nežino. Taigi per Prūsiją, per Baltų žemės, priartėjom prie Lietuvos, eilėraštis Lietuvos atėjimas. Irgi sunkus, skausmingas eilėraštis, bet gilus, prasmingas. Kai mes atsigūdom, jis sėdėjo ant suolo ir verpė. Atrodė, lyg jį čia gyventų, bet elgėsi taip, tarytum jos čia ir nebūtų. Matydomam staklėse ją, bažnyčioje, kapinėse, pripratė visai nematydavom. Žmonės sakydavo jį, patilėjus pridurdavo, šlemė. Nesyki parpuolė, kraujais apsipylusi, sukepusiom lūpom šnipždėdama. Dieve, Dieve, kodėl mane apleidai? Iš tikro jį nieko neprašė. Tik paėmė mus už rankų ir atsivedė, kol kas lygi čia. Įdomus Justino Marcinkevičiaus eilėraštis Lietuva. Šventai paprastas. Tu žodžiais, žodžiais į mane. Tu į mane vis duona, duona. Augink tą medį, po kuriuo susėdę žmonės meiliai šneka. Ir visas eilėraštis, tik keturios eilutės apie Lietuvą, atrodo, turėtų būti labai daug posmų. Labai panašus Justino eilėraštis pavadinimu Gyvenimas. Tarytum ranka palytėjo, tarytum sukluso manim, viršūnėm viršūnėm nuėjo, sugrįžo, sugrįžo šaknyn. Irgi visas eilėraštis apie gyvenimą, tik keturias eilutės, irgi atrodo turėtų būti labai labai ilgas. Ir dabar pakviesim ką nors padainuoti, nes labai ilgai klausyti yra sunku. Ir po muzikinio intarpėlio tada jau perėsim prie eilėraščių, kuriuose minimas Donelaitis. Jums padėdos giesmė linksmins į žemę. Muzika Benedikto Andriuškos, žodžiai kunigo Jono Paliuko. Žemė, džiaugis Marija,
Lietuvos vardo tūkstantmečio jubiliejų. Poetas Justinas Marcinkevičius iš kelių tūkstančių savo eilėraščių išrinko maždaug 200 ir sudėjo į tą knygą. Eilėraščių rinktinė. Ant viršelio Justinas spalvota fotografija savo bute, prie knygų ir labai prasminga mintis. Manau, kad kiekvieno, ypač kūrenčio žmogaus tikslas būti suprastam ir pačiam suprasti. Čia Justino Marcinkevičiaus moto, jam labai svarbu buvo ir manau dabar jam svarbu, kad jo poezija būtų suprantama žmonėmis. O priešlapyje ta pati fotografija, bet jau nespalvota. Ir labai prasmingi Justino žodžiai. Mano eilėraštis kyla iš dviejų šaltinių. Žmogaus, įvairių jo išgyvenimų, dvasios patirčių, bei virpesių ir tautos. Jos istorijos ir dabarties. Man svarbiausi du dalykai. Žmogus ir tauta. Kitai žodžiais, žmogus tautoje. Literatūrologė Viktorija Daugiotytė čia labai gražiai priduria. Ir tauta žmoguje. Justinas rašo, kad man labai svarbu žmogus ir tauta. Žmogus tautoje, Viktorija priduria, galėjo pasakyti ir tauta žmogus. Tai dabar priartėjom prie Donelaitijanos. Eilėraštis žiūrėjimas į Lietuvą, triptikas ir jų dalių. Pirma dalis žiūrėjimas į Lietuvą iš toli, antra dalis iš arti, o trečia žiūrėjimas į Lietuvą iš Tolminkino, iš Donelaičio parapijos. Begaliniai, begaliniai žemė, aš toksai mirtingas be tavęs. Aš labai tamsus be tavo rankų. Kur man dėta akmenį, save, jei gimtoji ne po tavo durim, kad lengviau būt žmogui po darbų, slengsti, peržengti į tavo meilę. Nuo skausmo ir nuo grožio
gerklės ir visos. Pasuk man ant žodžio, iškelk ligi dainos. Jau tu mane pripyliai aušros ir vitujų. Dabar viniuok man tyliai, ką aš išvert turiu. Jau nieko nesimato, jau tik skauda. Koks ilgas amžinatilsis tie metai. Įsmenga išnykimo takas į krūtinę. Atsiveda to kutvo donelaitis, pulkeliai būrų nuo šventoriaus. Sako, jau nebėra kur dėti. Nežinau, į kurį žiūrėti, į dangų ar į žemę. Dabar eilėraštis Nemunas, dviejų dalių. Pirmam eilėrašty Nemunas nepaminėtas Donelaitis, bet antrame yra minimas. Dabar tu pilnas rudeninio rūko, tylos ir šalčių. Leidžiasi krantai į vakarus, į tą raudoną dangų. Žinau, kad gyvas, kad eini kartu. Ir man lengviau, esi man kaip ranka, kurią galiu atstumti ir apkabinti. Miškai retėjo, tu eini lėčiau, žiūrėk į mus, kalbėk apie tą žemę, kurią ant kranto mūsų grąžtų laiko. Dangus man pritaria, kai aš kalbu, pagoniško tikėjimo ir meilės, duok Nemunę dabar ir visados. Paukštį, tai palėtė sparnu mano akis ir jos praregėjo. Saulė tavy, saulė mūsų, ant kranto jukėlį, bangose lydėkėlį, ėjo ant pečių naštelį. Šauksme tu mano, nuo būdų žemės, lik prūsų žemės, mano tu krikšto juostą. Akmuo, kai kryto, ne taip skaudėjo, kai medis virto, ne taip gilėjo, kai žodis griuvo, krantai susvoto, Donelaitis pravirto. Prieš srovę ėjo, akmenėlis rinko. Ar akmenėlis, ar žodelis, pro ašaras nematė. O kai prie tyžės, pavargęs užmygo, jo lūpas nudeginai ir jos sučiulbėjo. Saulė tavy, saulė mūsų. Tai tokia būtų Donelaitijana. Ir dabar priartėjom prie pagrindinio Justino kūrinio. Poema Donelaitis, septynių dalių, sunkus kūrinys. Tai dar norėčiau, kad vieną dainą padainuotų. Ar padainuosim vyrai? Jums dvi dainas, tai vokiečių daina O Dieve, O man viešpatie ir Šubertas Renaldo. Aš supratu, kodėl
Justino kūryboje, tai buvo jo kūrybos posūkio taškas, kada jisai visų savim atsigrėžė į mūsų tautą, jos istoriją, nusivylę tarybiniais idealais, kurie gražūs, bet tikriausiai sunkiai pasiekėme ir matė, kad už tų idealų slypi klasta, slypi rūsinimas. Pirma dalis, įvadas į Donelaitį. Čia Justinas klausia, o kokiagi vieta dabar Donelaitis užima mūsų kultūroje, Europos pasaulio kultūroje, kur jo pradžia, kaip tuščioj vietoj, tarp kažkokių berašių būrų, tarsi iš niekur užaugo toks stebuklas Donelaitis. Klausimas, iš kur jis toks atsirado? Antra dalis, poemoje vadinamas skyrius, pavadinimas Maras. Tai labai baisi tragedija to krašto gyvenime, išmirė trečdalis gyventojų. Jeigu nebūtų buvę Maro, tai tikėtina, kad gal net ir dabar ten gyventų arba lietuvininkai, arba prūsų palikuonis. Ir trečia dalis kolonizacija. Į jų vietą atėjo nauji gyventojai. Iš Austrijos kalbantis vokiškai, iš Šveicarijos kalbantis prancūziškai, apsigyveno. Ir Donelaičio laikais, jo gyvenamo metu, lietuvininkų jau bebuvo tik tai trečdalis. Du trečdaliai jau buvo atėjūnų, kolonizacija. Ketvirta dalis – laiminga parapija. Laiminga parapija, kurioj gimsta Donelaitis. Tautos dvasia per jį įsikūnijo tarsi. Ir toj daly yra labai gražus, labai graži motinos, Donelaičio motinos kalba ir malda. Penkta dalis, varpas ir arklas, jau Donelaičio branda kaip pastoriaus. Ir toj daly yra gražus Donelaičio pamokslas, prasideda žodžiais. Valgykit ir tapkite varpais ir gauskit. Tai atpažinsit, kurioje vietoje prasideda pamokslas būrams, o gal ir mums. Šešta dalis laikrodis. Donelaitis, senas, artėja mirtis. Ir mirties akistatoj viso gyvenimo apmąstymas.
kokia jis sąžinė. Ir labai gražų žodžiai. Diena jau išarta, vaga tiesi kaip sąžinė. Nuo pat saulėlydžio lygi saulėtekio. Tai su rame sąžinė Donelaitis miršta. Ir septinta dalis skyrius Donelaitis ir mes. Kasgi mums šiandien Donelaitis? Tai kad lengviau jums būtų sekti mintį, aš biškutėlį šį bei tą pasakiau. Pagrindinė poemos meninė priemonė yra metafora geležis. Sudėtinga metafora. Viena vieto yra tokie žodžiai. Prabūdo geležis ir suklikė lopšį. Nuo seno geležis į žmogų panaši. Tiesiogiai geležis nieko nepanaši į žmogų. Tik tai poetui atrodo, kad jis nepanaši. Kurgi slypi tas panašumas? Visoj poemoj minima geležis. Manau, kad ta geležis iš geležies rūdos yra kaip tautos dvasia. Geležies rūda yra kaip tautos dvasia, kuri per kažkokius žmonės, per pačius didžiausius, per Donelaitį, per Čiurlionį, per Maironį, per Justiną Marcinkevičių, jinai iškyla į viršų ir pasirodo regimų būdu. Tai tokia yra metafora geležis. Tautos pilnatvė, kada geležis tampa varpu, kaip stipri dvasia tautos, tampa kardu, kaip galimybė gintis, būti laisviems ir tampa arklų, kad galėtumėm būti sotus. Tai va tiek įvado į poemą Donelaitis, o dabar patogiai pataisykit kūną ir 20 minučių, kas be būtų, kas be nutiktų, jeigu kam labai sunku, užsimerkit ar net pasmuguriuokit, keliausim per poema. Poema Donelaitis, pirmas skyrius, įvadas į Donelaitį. Riešas kirto kumštim geležinėm, o jisai kalbos gimtosios gražumo. Salomėja Nėris. Sugrįžtu prie tavęs, kaip saulė zenitan sugrįžta. Ir galvo žverti stengiuosi, tavo didumą suvokti. Akis ir mintis nuslysta tuščiais dangaus kliautais ir paukščių keliu už horizonto nupuola. Tavęs čia nėra. Nėra net su kuo ir palygi. Skliauto viršūnė lyg tuščia spengiantis vartas. Spengia aukščiausia tyla, tavęs čia nėra. Kurgi tavo pradžia? Gal ten, kur žodžio pradžia? Kurgi žodžio pradžia? Gal ten, kur žmogaus pradžia? Kurgi žmogaus pradžia? Gal ten, kur poeto pradžia. Poeto ieškokime žemė, jo šaknis tavy ir many. Savyje poeto ieškokime. Atsiremsiu, sakau, į nedidelį žemės plotelį, vadinamą lietų. Vilksnį mintį ir širdį joje panardinsiu. Joje turi būti geležies, turi būti metalo, nes kitaip ji
žmonių ir poetų nebūtų pagimdžius. Donelaitis, klausykit, skamba kaip varpas. Donelaitis, klausykit, skamba kaip kardas. Donelaitis, klausykit, skamba kaip arkas. Tada atsirensiu, sakau, į nedidelį žemės klitelį, vadinamą Lietuvą, žvilgsnį, mintį ir širdį, joje panerdysiu. Joje turi būti geležies, turi būti metalo, nes kitaip ji varpo, kardo ar arklo nebūtų pagimdžius. Antras skyrius – Maras. Nuo Maro Lietuvos provincijoje ištuštėjo 8411 sodybų. Tuomet išmirė trečdalis Lietuvos provincijos gyventojų iš istorinių šaltinių. Badas ir maras, juodieji tautų duobkasiai, po mažąją Lietuvą vaikšto. Žemė negindo žmonių, ji gindo kapus. Tūkstančiai juodų paukščių aptupė medžio šakas, apgniaužė jas godžiais nagais ir dūsina medį ir smaugia. Ir dūsta medžio šaknis, ir dūsta medžio šakos. Nežaliais lapais medį žaliuoja, aukščiais juodaisiais medis juoduoja. O pro kapų velenas kietą plūtą, į viršų geležis iškilti nepajėgia. Seniai užmiršo kūnas. Seniai užmiršo kūno šilimą, ant lovos galo numestą sermėgą, priemenėje nesovietos vyžos, ant lovos dviguba stora skara. Kažkur išėjo žmonės ir negrįžo. Šviežių kapai, neperžegnoti kryžiais. Nėra žmonių. Užkaskit ir mane, užkaskit kuo giliau. Jei mirė Lietuvos dalis, ir aš miriau. O stogo kraigą vėjas drasko, lyg nunešiota gedulinga skara, ir juodas paukštis nutupė ant kraigo. Maras. Nežaliais lapais medį žaliuoja, paukščiais juodaisiais medis juoduoja. Trečias skyrius – kolonizacija. Jeigu jūs čia būtumėt, aš duočiau jums rinktis
ar gražiausios lietuvės mergino ir geriausios mano žirgyno kumelės. Čia kaimo merginos tik tuo skyrėsi nuo kumelės, kad vaikšto ant dviejų, o šiandien keturių kojų. Iš Prūsijos karaliaus Fridricho Vilhelmo pirmojo laiško Jordano. O paskui iš vakarų tikra mirtis atėjo. Šimtmečiais įveržės iš vakarų. Ten, kur šimtmečiais jai kryžius nepadėjo. Ten, kur šimtmečiais jai vardas nepadėjo. Ten dabar įveikė maru. O pro kapų velėnas kieta plūta. Į viršų geležis nepaėgė iškilti. Ir kolonisto batas, kaip sunku šešėlis, žolės lapus prispaudė. Prikėlė kelius miltis. Nežinau, kodėl tylėjo medžiai, upės, ir keliai, kodėl žoliai iš neapykantos nesuliepsnojo, kodėl neišmirė į gyvuliai, kodėl keliems nenudžiuvo kojos, kodėl net maras mirė, nežinau. Ir svetimos rankos, svetimo namo duris atidarė. Ir svetimas arklas per didelį kapinyną pirmąją vagą išvarė. Ir svetimos rankos į svirną svetimą derlių sukrovė. Ir lietuviška krosnis iškepė pirmąją vokišką duoną. Lietuviškoj lovoj pirmas svetimas jis buvo pradėtas. Prabūski geležyje. Ketvirtas skyrius laiminga parapija. Kiekvienam šią gromatą žinę duodam, kubūdu iš malonės ketinom, jog nuo pirmos dienos paukšlėkio mėnesis šio tūkstančio sekmo šimto ir dvidešimto bei ketvirto meto ropuojant, ne vien šioje karalystėje daugiau svišas ant savo kojų, norint bilekas būtų, bet kurpės šio žemėje darytasis turėtų. Iš Prūsijos karaliaus Fridricho Vilhelmo pirmojo įsakymo 1724 metais. Pakeliai išdžiūvęs gluosnis, kol dar ne per vėlai, kol dienos tavo medį suka atminties lizdus, matai, į topulį ir klevų viršūnės jau renkas vakaras, ir mūsų diena kaip didelis akmuo drumzliname istorijos prūde išlėtos skęsta. Prikelk iš savo atminties lizdų lietuviškus žodžius, tegu per juodų užmiršimo okeaną, jei rytoj jums krenta. Po šitojos kalba pagoniška malda pavirto.
Rabūski geležie, tik tu gali išreikšti visą mūsų esmę ir žodį tartum dalgį nuvalyti ir pasakyti, kuo buvome, kuo esame. Rabūski geležie. Penktas skyrius. Varpas ir arpas. Kai trečią kartą pašaukėme geležį, jinai pati iškylo į paviršių. Ir taip iš žemės pasipriešinimo, ir taip iš žodžio pasipriešinimo gimė Donelaitis. Ilgiau mes negalėjome jo laukti. Tai buvo jo diena, jo laikas. Jau buvo liovęsis ir žodis augti. Ir žemė priešindamasi vos laikėsi. Ir kasdieninis tėvė mūsų bažnyčioje ir grįžtai duso. Jis buvo tartum paskutinis ginklas, neatiduotas, neparduotas. Jis buvo žodis, o dabar paminklas, kurį ir žemėj nesunku laikyti, kurį ir mums nešioti, mylėti nesunku. Galvojame, jie didelį stiprų būvus, palinkusi prie žodžių, lyg prie barometrų. Galvojam apie jį, o matom būvus iš mūsų tėvė mūsų, iš jo metų. Įsivaizduojam jį kaip naują stogą, kurio pašelmeni pakybę žodžiai, dalgį. Suprantam jį kaip duonos toką, o girdime kaip raginimą. Valgykit ir tapkite varpais ir gauskit, pasikaltokite kalnų viršūnėm, paskleiskite save plačiai ir gausiai. Ateikite istoriją, kaip vandenys iš šulinius. Ak, nieko nerbaisiau, kaip myrė šulinys. Įkalkite save į sieną, kaip vinis. Tegul ant jūsų kabo ne kardas, o lietuviška kepurė. Jūs būkite duovė žaryjų. O slenkščiu, jūs būkit užrakintos durys, jūs būkit arklis, į kiekvieną vagą, įsmeikit žodį, spindinti nuo rado. Ak, nieko nėra baisiau, kaip tylintys dirvonai, kur veisės kolonistai, kur sukas gūšta ponai. Joms reikia būti arklais, o kardais. Kodėl tu neišmokėj būt kardais? Tyla. Tyla. Kodėl nukyla varpas? Tyla. Kodėl rūdy arklis? Na, todėl, kad neprabylo kardas ir geležis netapusi viskuo į žemę grįžo. Šeštas skyrius laikas.
Laiminga parapija. Laiminga parapija, kurioje nėra karaliaus kelio. Dar laimingesnė, kurioje nėra karaliaus dvaro. O laimingiausia, kurioje nėra pono. Kristijonas Donelaitis. Tuo bus kas nors bent ainiams padaryta. Kristijonas Donelaitis. Tyla. Jo vakaras dienos palva surankėjo. Tyla. Įdubusi krūtinė vos kilnojasi. Tyla. Lik paukščiai ant krūtinės ilsisi dvi rankos. Ne pastoriaus dvi rankos, o ar to? Diena jau šarta, vaga tiesi kaip sąžinė, nuo pat saulėtekio lik pasaulėlydžio. Dvi rankos ilsis prie širdies, dvi rankos tarytum jaučiai vakare prie ėdžių. Dvi rankos, bet kiek daug jūs dvi mokėjo, kaip gegnės. Laikė stogą jos iškėlę, gal kiek per daug juose naivaus tikėjimo, gal kiek per mažą vietos vėliavai. Ant sienos laikrodis, jo rankų padarytas, vienodai bejingai tiksi. Ligratas ant ašies, ant sienos laikas rytasi. Nemiega medžiai, jie stebuklo tikisi. Stebuklo nebebus, ir jis pakyla, ir paskutinį kartą laikrodį užtraukia. Pavirsta laikas į didžiulę tylą. Jūs manot, kad jis savo laikrodį užtraukė. Jis tik tai žodį nuo mirties sulaikė ir davė pradžią mums ir davė laiką. Diena jau išarta, vaga tiesi kaip sąžinė, nuo pat saulėtekio lik pat saulėlį. Dvi rankos ilsis prie širdies, dvi rankos tarytum jaučiai vakare prie ėdžių. Septintas skyrius, Donelaitis ir mes. Mano įpėdinė, tegul tavo sūnus laiku išmoksta gerai lietuviškai. Kristijono Donelaičio įrašas metrikų knygoje 1749 metais. Donelaitis, klausykit, skamba kaip varpas. Donelaitis, klausykit, skamba kaip kardas. Donelaitis, klausykit, skamba kaip arkas.
Aš nesakau, kad jo viršūnė saulė siekia, ar kad jo šakos uždengia kitas žemės. Gal kiek daugiau pasvyręs buvo jis į priekį, o apskritai jis buvo toks, kaip mes. Savas lygi paskutinio kraujo lašo, linksmas ir graudus lyg ašarų, nesudėtingas ir jaukus, kaip žalia žemės kilimas, ir tragiškas, kaip Herkaus manto sukilimas. Jis buvo žodis, kai būna paskutinis ginklas, netiduotas, neparduotas. Jis buvo žodis, o dabar paminklas, kurį ir žemė nesunku laikyti, kurį ir mums nešioti nesunku. Poeto rankom praeitį kilnojam ir žodžiai tartum prakaitas iš knygos lašą. Mes turim ją praeiti širdim, ne kojom. Privalom praeiti prieit, kaip sunku lažą. Privalom ją mylėti ir neapkęsti. Iš dabarties viršūnų, į siaubingą praraje. Privalom iš save kažką išmesti, kad donelaitis tilptų širdyje. Privalome save nuimti nuo pjedestalų, ne pjedestalais į poeziją gyva. Ir donelaitį pasodin prie savo darbo stalo, te būna darbo stalas Lietuva. Dabar kiekvienas grumstas donelaitis. Dabar kiekvienas medis donelaitis. Dabar kiekvienas varpas donelaitis. Dabar kiekvienas kardas donelaitis. Dabar kiekvienas arklas donelaitis. Ir kiekvieną pėdą po mūsų žemėm, jo kapas ir jo poilsio vieta. Jis tartumiai sermėga užsiklojo visa planeta. Pirmasis išleido Donelaičio metus, išvertė vokiečių kalbą, tai mes vieną dainą to krašto padainuosim, o paskui aš pasakysiu dar tokį neilgą eilėraštį kalbos garinams, kad susietumėm su dabartiniu. Tai kviečiu Janiną ir labai nebedaug jau liko. Jau aušta aušružė, žadė mano užė, kelki jauna meilį, dar nesikėlus, klausiau mamužės, kur dėjai vainikį, o aš įdaviau vainikį. Yeah.
laukia, tai man gražu klausy. Įsižiūrėki, mergytė mano, kaip dreba beržirgys. Taip tu drebėsi, mergytė mano, kad mano valioj bus. Į telkis metus tave nebausiu, papoliai atsidžiau. Ar taip kalbėjai, berinyti mano, papoliai per kalbėjai, neketinai bausti, ketinai pajausti, ar rankužių nežios. Kalbos galimas. Kai tik atšyla ir išginiau, apskretusi po žemos, sunykusi, grobai, dvesuoja sunkiai. Žolytė šviežios pateškėja, šlemšk, žliauk, pamk, pukžlok. Priesulį kupstą susiradęs snūstelsiu, su vabalėliais visokiais ir kitais mažalėgiais, kol pabūsiu, pabūsiu. Bet kadgi ne, stebėlio ganomoji, už ežių tvorų dalbstosi, iš pustakė pripuola ir svetima šlemščia. Kur tu lendinė savo, kalbelė, kalbužėlė, kalbytė, puskalbė puskvailė tu. Nuvariau į Donelaitynę, paglosčiau, sakau, va, nusibriuškė vieną kitą žolelę ir mėklina vėl kur toliau. Vaidinau į Maironynę, anokia čia jai pagane, akis tik mėto į šonus, uodega tik mataškuoja. Mat bimbalų įvairiausių supras, bimbesys ir iš čia, ir iš ten. Ar tik zilioti nepasineš, nudriuoks ir nugaiš, kokioj ten tokioj Europoj. Kur tu ją sulakstysi, supaisysi kur? Žosme tu mano vienužė. Atrajotum, ką jau prisižliauti, spiksočiau tavo akis ir pausius pakasyčiau, zvembenčius, bimbiliuojančius nubaidyčiau. Kalbelė, kalbužėlė, kalbytė. Sveikinti šituos šventus namus ir jo vadovą brangų Kartaną. Ir paskaityti visiems keletą žodelių, bet labai labai trumpai tikrai. Neblėstančioj tyloj sustingo gojai. Apsuko žvaigždės grįžulo ratus, o dailios pušys, eglės, apšarmotos, palydi tolstančius senus metus. Su šventom kalėdom ir naujais metais sėkmės, ramybės, išminties. Lieku pas bendruomenė.
Tai dar kartą sveikinu šios šventus namus, ten liūdė šis paveikslas. Ir visiems linkiu, kad tas keturios žvakutės degtų mūsų visų. Kartu su kanklėm vieną dainą, aš pasėjau žalią lyną. Lynas, jo apdirbimas yra kančios simbolis, kaip ir ta mūsų istorija tokia. Galbūt gyvenam pačiais geriausiais mūsų tautai laikais, esam patys saugiausi per paskutinius kelis šimtus metų. O paskui dar kartu, gal ir apsikabinę tokį ratą padarę, sudainuosim augo girio žolėlis. Labai gražiai miesto centre, Donelaičio draugija, sukvietė ir pasodino mažulą vasarą. Ir tarsi prisiminsim tą gražią tradiciją. Ir mūsų žalia lina, žalia.
Thank you.